Tavo gyvenimas sukasi aplink porą dalykų. Sveikata, sportas ir verslas. Realiai, kiek turėjom pinigų, tai tik tais e-shopui susikurti. 100 000 prekių vairių buvo. Tu startavai vos ne pigų LT konkurentą. Aš galvoju, kas šitas dropshippingas? Pasižiūri, čia mes jau tą seniai darėm. Einam biškiai iki crossfit'o. Pabandžiau ant savęs, pamačiau, kad tas efektyvu, labai greiti rezultatai. Baigiai sporto fakultetą, crossfit'o trenerio kursus. Treneriai pasakodavo iš knygų karatai mokėsi. Čia buvo sunku rasti jų laikais, ne? Man gal taip nebuvo, nes YouTube'as buvo. Tuo metu galvojau, kad esu labai geros formos. Labai savim buvau patenkintas. Pradėjau daryti rovimo veiksmą, tai kiti žmonės taip žiūri ir sako, gal tu geriau nedaryk, čia labai pavojingai atrodo. Tai linksmiausia savus treniruoti. Kurie mažiausiai nori. Ir kurios labiausiai pushing gali ir keikti juos. Ne, tave jie keikia dažiausiai. Jo. BetSafe kazino. Lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Pauliu, aš kai tavęs researchinau dabar, tai man taip atrodo, kad tavo gyvenimas sukasi aplink porą dalykų. Tai sveikata, sportas ir verslas. Yra tiesos? Jo. Tai kaip tavo gyvenimą tada pakeitė crossfit? Geras klausimas iš tiesų. Šiaip viskas prasidėjo gana seniai. Prieš maždaug 8-9 metus. Visą laiką aktyviai sportavau. Įvairius sportus. Nuo krepšinio prasidėjo, nuo laisvalaikio sporto. Ir pastebėjau, kad noriu tiesiog sustiprėti varžyboms, kovos menų. Pažiūrėjau, kokias metodikos galėtų būti naudojamas. Tai funkcinės treniruotės jau buvo naudojamas apskritai kovos menuose. Bet pastebėjau, kad yra keli atletai, kurie naudoja štangas, hantelius, sprokstamą judesį, sakysim, šaliuką ant dėžių ir viską sujungė į vieną kompleksą. Tai pirmą workoutą pasidariau, supratau, kad labai sunku. O workoutą darėjai pasižiūrėjęs YouTube, tipo namie, ar varėjai kažkokį džimą? Ne, jokio džimo nereikėjo, tiesiog atsidariau crossfit.com puslapį. Pasiėmėjau patį pirmą workoutą, jeigu neklystu, tai buvo Cindy, tai ten 5 prisitraukimai, 10 atspaudimų, 15 pritupimų, 20 minučių, darai kuo daugiau ratų, jeigu reikia pailsi, jeigu nereikia, toliau darai, kiek išeina ratų tiek. Tai aš atsimenu, tuo metu galvojau, kad esu labai geros formos, labai savim buvau patenkintas. O kitas dalykas tai, kad šiaip įdomus. Sportas ir fitnessas įdomus dėl to, kad nuolat besikeičiantis judesiai, taip, tas intensyvumas kaip ir gali būti aukštas, gali būti ir žemesnis, čia jau pasikoreguoja pagal save. Nu, ir daug pratimų visokių. Jo, daug ir pratimų, tai nėra tos rutinos, monotonijos, na ir tai veikia. Tu prieš crossfitą turėjai, okei, einam biškiai iki crossfit, okei, tu pradėjai mačiau, ėjai į privačią gimnaziją. Tai aš vat noriu paklausti, aš jau į tas public mokyklas, tai aš visat, žinai, galvau, ar verta eiti į private gimnaziją, ar aš leičiau savo vaikus ten į private, tai ar verta? Aš manau, kad verta. Pliusas yra tokių galbūt mokyklų, kad didesnis dėmesys yra vaikui, tai klasė mažiau yra mokinių, tai pavyzdžiui, mano klasė tai buvo. Bet aš gal traktuočiau tai, kad privačios mokyklos pliusai yra, jeigu tu pasiėmi iš tos mokyklos tos sistemos, tai yra dėmesys vaikui, na, paaugliui, mokiniui, tai galėtų nueiti paklausti ten mokytojas po pamokų lygs, nu, tai tas yra didžiausias pliusas. Aišku, antras pliusas gali būti ir tie klasiokai, kurie yra galbūt ateityje, turėsi tam tikrus, sakysim, ryšius, politikai, ryšius ar pažintis, kurios bus naudingos tau ar jam. Tai va, tai tas irgi yra pliusas, bet, sakysim, na, mūsų ten mokykloje nebūdavo kažkokių muštinių, nebūdavo, kad kažkas narkotikus pardavinėja, ar ten tabletės, ar alkoholis tumdo. Nu, tai šitas irgi didžiulis mano pliusas. Ir
užklasinės veiklos labai stumiamos į priekį. Ten muzika, sakysim, irgi, kas manau gerai, kūryba, skatinama, verslumas skatinamas labai. Nu jo, nes aš mačiau, kad tu startavai vos ne PIGULT konkurentą, vos, nu, 11-12 klasė, aš kaip supratau, pagal metus. A ne, būdamas mokyklą, jūs startavot verslą, kuris, aš kaip suprantu, jo dabar nėra, vadinas, kaip čia, pilna.lt, bet 2008 metais, kiek tu čia metų te buvo, iki 20, čia dar tas interneto super early stage viskas. Tik gal gali papasakot, kas čia įvyko su to pilna.lt? Jo, tai dar prieš pilna.lt turėjau veiklų, bet kas lėčia pilna.lt, tai su mano draugu buvo toksai projektėlis, kad mes nieko absoliučiai nežinojome apie šopus, žinojome Amazonas, kad yra, kad geri pardavimai ir kad nėra daug tų šopų. Lietuvoje tai nebuvo vapšė? Nebuvo, bet, nu taip, gal pradėsiu nuo to, kas stiprų būtų pasakyti, kad mes šiaip pigu.lt konkurentą darėm, bet tuo metu, tai entuziastai buvo Max. Jo. Max, tai, va, tai buvo mintis, kad padarysime e-shopą, padarysime prekybos čia centrą, iš karto atsidarysime ir visi ateis pas mus ir pirks. Tai tokios mintis buvo tuo metu. Na tai mes, aš atsimenu gerai, susitikom ten su keliais potencialiais partneriais, programuotojais. Jo, tai programuotojais mes susitikom. Jau čia buvo sunku rasti jų tais laikais, ne? Jo, tai mes vieną radom, licėjų mokėsi. Tai turim tokią istoriją, kad paskui dingo, reikėjo važiuoti licėjų gaudyti. Tai direktorius išėjo galvoja, kad mes jau ten įrimtai norėsim. Jo, jo, padaužyti. Jo, jo, bet draugiškai išsiskiriam, tai mus ten tampė. Nereikėjo užsmaukti. Ne, tampė. Tada aš supratau, kad programuotojai tiesą nesako dažnai, nenori gal pasakyti tiesos. Tai, va, tai pirma patirtis buvo tokia, kad ilgai užtruko mums daryti tą e-shopą, nes neturėjom patirties visiškai, buvom jaunuoliai. Tai, va, tai suradom kompaniją, kuri specializuojasi, buvo pirmas pokalbis ir jie klausė, nu tai gerai, vyrai, koks jūsų konkurencinis pranašumas? What does it mean? Jo, jisai, nu tai daug bus prekių. Tai nebuvo nei konkurencinio. Gerai, kokį biudžetą turit? Kokio reikia. Mama? Ne, tai viskas, ką mes darėm, tai realiai buvo iš mūsų santaupų, mano ir draugo santaupų, tai mes realiai, kiek turėjom pinigų, tai tik tais e-shopui susikurti. Ir važiuodavom pas tiekėjus, na ir dideli ten tie tiekėjai, kur ir tiekė tam pačiam topo centrui, na, ten būtinė technika. O jūs ten tokie, ne? Nu, žinai, tiesiog važiuoji ir šneikėsi. Jo, jo. Bandaisi šneikėti. Bet tai super, 16 metų dar, nu. Mes pradėjom tą mintį, bet realiai parduotuvė taip jau 17 man buvo, mano partneriai draugui buvo 18 tuo metu. Tai kaip ir viskas buvo gerai. Visi pasirašinė, nebuvo trūkčių tame. Ir mes pasileidom tą šopą, buvo nuo skalbimo mašinų iki dar muzikos bomba tokia buvo parduotuvė, tai visus DVD sukeliam, tai nežinau, gal ten 100 000 prekių vairių buvo, bet kaip agregatas, jums nereikėjo nieko storinto, ne? Jeigu kaip dropshippingas čia buvo tuo momentu, čia, oi, čia visi dropshippina, aš galvoju, kas čia tas dropshippingas, paskui pasižiūri, čia mes jau tą seniai darėm. Jo, tai bet esmė yra ta, kad mes nieko neturėjom, turėjom telefoną ir sistemą, viskas. Tai viskas vykdavo iš sandėlio ir automatizuota buvo. Tų pardavimų nebuvo daug, tai mes gerai, jėga, paleidom ir galvojom, kur pirkimai, nėra pirkimų. Na, tai pradėjom žiūrėti marketingui reikia skirti, tai po truputį pradėjom judinti šitą dalyką, bet pastebėjom, kad, na, ir daugiau laiko reikia skirti, daugiau pinigų reikia, konkurencija prasidėjo didesnė, nes 18 buvo metai ir 8. Jo, 2008, atsiprašau. Ir tuo metu mes kaip tik studijos prasidėjo, prisimenu, kad, na, buvo klausimas, ar mes daugiau investuom ar ne. Tai tuo metu pinigų nebuvo marketingui ir tiesiog nusprendėm, kad reikia kažką daryti su to projektu. Ieškom partnerių, kurie galbūt... Su pinigais? Arba su pinigais, arba su idėjomis susijungti. Tai buvo keli interesantai, bet kažkaip nepasikėm
agreementą, tą susitarimą ir nusprendėm parduoti. Suradom pirkėją ir pardavėm. Tai sėkmingai pardavėt? Jeigu dabar grįžčiau atgal... Ką darytum? Vystyčiau. Mm-hmm. Tai aš būčiau gal vystęs toliau. Klaidas, kurias mes, manau, padarėm, tai pirmoji klaida buvo ta, kad mes viską apsiemėm. Reikėjo tiesiog daugiau gal specializuotis į tam tikrą nišą ir nesustoti ir toliau dirbti. Kažką panašaus kaip Amazon, kad pradėjo nuo knygų ir po to išplėtė? Jo, kažkas tokio galbūt, pasimti tik kompiuterius. Tik diskus. Tik diskus. Ten, nu, kažkur būtent specializuoti ir daugiau domėtis tuo, eiti su tikėjais, nes mes tiesiog norėjom visko apimti, maksimalizmas buvo didžiulis, mentorių tokių patarėjų neturėjom. Tai tėvai kitose versluose dirbo, tai tiesiog. Bet labai gera patirtis, aš sakyčiau, kad daug išmokom iš šito. Jo, tai tuo metu jūs pardavėt greičiausiai pilną LT, aš kaip suprantu. Mokės ir ką tada galvoji daryti gyvenime? Į naują kažkokį versliuką eiti? Tai tuo metu mokiausi jo. Tai buvo visokių ten tų projektėlių mažų. Tiesiog ne viską viešai gal pateikęs esu. Aha. Bet buvo visokių ten mažų produktų įvežimų, pardavimų. Ten turėjom tokį džimbos intervalus laikroduką siuntėmės ir dabar nežinau, iš kur, iš Amerikos. Ten intervalus galėjai paleisti. Tai kodėl aš jį atradau realiai. Aš krosvitą suradau ir man reikėjo intervalais laikrodžių. Taip. Ir aš galvojau... telefoną, negi aš čia stabdysiu. Tuo metu tų appsų, nu, nelabai buvo. Ir, nu, gerai, tada pažiūrėjau, kad yra kažkoks Gymboss laikrodukas. Atsisiunčiau, pabandžiau, man patiko, susisiekiau su amerikonais, sakau, galim selinti. Sako, jo, siūskis ir viskas. Tai, atsimenu, norėjom tapti atstovybę. Sako, kokia dar atstovybė, čia Amerikoje, va, perki ir viskas, nėra čia jokių distributorių. O aš iš to verslo atėjau, kur ten HP, ten yra atstovas, distributorius ir iš jo visi turi pirkti. Galvom, nu tai mes taip užsisakėm, pradėjom pirkti ir padarėme shopą, gymboss.lt. Atsimenu ir viskas, ir žmonės tiesiog pradėjo pirkti ir paskui gavosi taip, kad ten tų pardavimų didelių nebuvo, mes selinom šitą tokį nišinę. Portaliuką. Tai pastovė, žiūrėjau, mokiausi ASM'e daug laiko, plus padėjau ir tevams prie verslo. Naujos idėjos kilo, tai tuo metu radom naują idėją, tai sukurti nekilnojamo turto portalą. Mhm. Tai buvo... Campus LT, ne? Campus LT, jo. Mhm. Bet... Iki pačio mačiau veikiantis websites ja. ir galim nusipirti namų, būtų paskutį. Taip, labai malonu, kai iki šiol veikia, nes nu, kai išeini iš to verslo parduodi... Taip seniai, pradėjai iš 13-ais. Jo. Uh-huh. Kas įvyko su Campus LT? Irgi pavyko plėsti, parduoti. Ir... Jo, tai jeigu tai trumpai, mes matėm nišą toje srityjnės... Aruodas tuo metu buvo jau numeris vienas, dar buvo keli portalai, bet jisai užėmė didžiąją dalį rinkos ir matėm, kad jisai tuo metu buvo pasenęs. Tiesiog viskas veikia, bet daug sprendimų paieškoje, sakysim, galima buvo geriau padaryti. Tai suradom partnerius, kurie galėjo mums suprogramuoti ir visą tą UX'ą padaryti, na, experience'ą tą, taip. Uh-huh. Jo, tai tiesiog taip gavosi, susėdom, mes investavom pinigus, jie programavo, sukūrė dizainą, puikus produktas gavosi, mes daugiau iš pardavimus atsakingi buvom, už nekilnojamo turto agentūras, kad pajungti jas. Ir šiaip neblogai išėjo į to 5 pagal ten peržiūras, pagal listingus, bet nebuvom dar tokie žinomi tarp nekilnojamo turto brokerių. Tie mus žiūrėdavo tokie kaip, nu, duosimės tos listingus, bet vis tiek rodas. Number one. Mm-hmm. Tai atėjo momentas, kai reikėjo priimti tam tikrus konkrečius sprendimus arba rasti investuotoją, kuris įmestų ten 500 000 ar 1 000 000
ir tu galėtum kažką sukonkuruoti su oruodu ir pasimti dalį rinkos, arba kažką reikia kardinaliai keisti. Buvo potencialus keli investuotojai, bet nepasiekėm kažkaip susitarimo, gal pabejojo. Tai nusprendėm, kad reikia selinti. Tai koks jausmas parduoti verslą? Ir ne vieną, o du. Liūdna, ne, žinai, džiaugsminga, ar kaip, verkė, tūsinė. Jeigu nori parduoti, tai nu, va, va, linksma, ne? Bet kartais ateina... Jeigu reikia, tai reikia, tai, tai nežinau. Tai šiaip tai abejais atvejais buvo, ar ten, nu, tai visais atvejais, kai aš pardaviau, tai buvo gera emocija. Tai geras rinkas bandėt užimti, nu, tai po pilna LT galėjo puikiai būti pigu LT, kampas LT galėjo būti arodas LT, ar ne? Jo, tik tais versle daug kas susideda iš detalių. Ir jeigu tu patenki reikiamą vietą, reikiamą laiku, tai tada jo. Tai aš manau, kad tai, ką padariau, buvo teisingi sprendimai. Dabar ar jeigu būčiau tęsęs, ar tai būtų didelis portalas, nu, nežinomės. Taip, taip. Bet išmokau tą taisyklę, kad jeigu pradėjai greitai, nereikia mesti. Tai dažnai žmonės pradeda ten kažkokį projektą, startupą, pabando metus ir ai, niekas čia nesigauna metu. Tipo, judam toliau. Tai ta taisyklė turiu, kad tiesiog reikia susidėlioti viską ant popieriaus, pasižiūrėti, ar tikrai viską padarei, ką planavai, ir tada judėti toliau. Tai vat atsiranda CrossFit 2013-2014, mačiau, kad tu jau pradėjai lyg ir daugiau investuoti į ale education, ale mokslą ir baigiai kokį ten sporto fakultetą, ne? Mačiau, baigiai irgi CrossFit'o trenerio kursus, kuriuos matyti reikia jau čia pereiti, kad būt CrossFit'o treneriu. Tai kaip man vat prasidėjo viskas, aš sportavau gan daug metų, viską testavausi ant savęs, pradėjau taikyti tėvams, draugams, tai... Pratimus? Jo, pratimus. Tai linksmiausia savus treniruoti. Kurie mažiausiai nori ir kurios labiausiai pushing gali ir keikti juos. Ne, tave jie keikia dažiausiai. Jo. Nes tu nieko nesupranti, ką darai. Taip. Pasako, aš geriau žinau už tave. Tai jo, sunkiausia savus treniruoti yra. Bet tai mokiausi po truputį ir pamačiau, kad tas man patinka. Ir aš negalvau, kad aš būsiu ten full-time treneriu, niekada aš to nemašiau, bet aš tik tais pradėjau pamatyti, kad tas dalykas užima jau viršų. Ta prasme, didžiąją dalį laiko aš skiriu mokinimuisi ir analizavimui, kaip tas judesys atrodo, ne? Kodėl taip mes tupiam, kodėl va taip sudaryta treniruoti. Tai knygų skaitimai, važiavimai mokymus, važiavimai užsienį, tiesiog tas gavosi labai natūraliai, kad aš tiek ir laiko skyriau labai daug ir pinigų skyriau studijom, mokslams ir jo, ir paskui pagalvojau, reikia tiesiog pradėti kažkam pasiūlyti, o tai gavosi natūraliai, nes žmonės mane kreipėsi, gal tu galėtum mane pamokinti, aš nemoku to judesio. Tai iš pradžių kaip personal treneris ale jo. Buvai. Mhm. Jo, asmeninis treneris realiai buvau. Buvau asmeninis treneris ir pradėjau treniruoti net be sertifikato, bet ne CrossFit'o, tiesiog funkcinius judesius. Ir paskui nusprendžiau, kad reikia vis dėlto išsilaikyti tą sertifikatą, nes tuo metu, kai norėjau važiuoti tam, kad išmok daugiau apie CrossFit'ą, tai buvo gal 11 metai, tai buvo liktais Amerikoje tuo metu. Gal buvo Anglijoje, bet aš nepastebėjau. Bet tuo metu galvoju, ne, paskaičiavau į Ameriką dabar skristi kursą, čia gal nedirbsiu, aš treneriu, gal nu, ne man. Tai vat grįžo ta mintis 12-ais realiai metais, 13-ais metais kažkur. Ir 14-ais metais aš išvykau ir išsilaikiau tą sertifikatą. Tai jau tada buvai nusprendęs, kad nori kažką rimčiau? Jo. Jau nori gal užsidirbti, verslą statyti aplink? Na, apie verslą dar taip labai rimtai nemašiau. Aš tuo metu buvau paieškose, sakykim taip. Žmonės ieškojo CrossFit trenerių? Ne, aš paieškosiu savęs, galbūt buvo auto metu, kur aš norėčiau toliau eiti, nes aš oficialiai kaip ir buvau bedarbis.
Tai aš ieškojau darbo, eidau į darbo pokalbius ir galvodau, kažką noriu įdomaus, bet na, einu pokalbį, pasišneku ir tada pasuprantu, kad aš nenoriu to darbo. Tai va, tai tuo momentu aš supratau, kad man treniravimas ir mokinimas veiksmų ir tas gerinimas sveikatos labai motyvuoja ir suteikia gerų emocijų tiesiog. Man tas patinka. Tai va, tai išsilaikiau šitą sertifikatą, po truputį pradėjau dirbti salytį, underground'e tokia visiškai, kur ten, na, vienas dušas, persirengimas yra bendroji saliai, bet žmonės ateidavo, sportuodavo ir atėjo toks momentas, kai jau ten daugiau žmonių būdavo, aš vakarais negalėdavau vesti tų treniruočių. Ir aš negalėjau realiai, sakysim, dalintis tą informaciją oficialiai kaip vat, crossfit treneris. Aš užsivadinau page'e crossfit treneris, ten man atrodo Paulius. Ir mane crossfitas realiai labai greit susiekė ir page'ą uždarė. Tai pasakė, kad tu žmogelį žinojai, išsilaikiai sertifikatą, bet tu žinai, jog crossfit klubą atsidaryti reikia licenzijos kitos. Tai va, tai iš tiesų aš neskaičiau to sutarties. Tai žinau, kad vis dėlto gali pradėti su viena štanga keliais hanteliais garaže, bet nesinorėjo tai pradėti, nes na, norėjosi įkurti tą tokį klubą, kur oficialus būtų klubas ir žmonės galėtų tą praktikuoti ir na, padaryti tai verslu. Tai tokia vizija buvo. Tai jo, tai norėjau, įsidarėm žodžiu Žirmūnuose savo pirmąjį klubą. Trečiam aukšte. Tai apačioj kažkas yra ir viršui kažkas yra? Ne, viršui nieko nėra, bet apačioj buvo ofisai. Jo. geriausia neighbors buvo. Jo, bet susitarėm. Nu, buvo pykčių visokių ir taip toliau, bet susitarėm ir vykdom veiklą ten puikiai iki šiol. Tai pradėjo, vat atsidarė Žirmūnų klubą ir pradėjo pirmi pinigai eiti? Nu, taip, pinigai, gal taip nepasakyčiau. Taip prasidėjo tas, kad, sakykime taip, pradžioje žiūrėjau partnerį, kaip čia atsidariau, nes, nu, gali daugam kil klausimų, kaip čia tu atsidarėjai klubą, nes vis tiek daug investicijų reikia, tai ieškojau, kas gali čia investuoti ir taip toliau, tai kreipėsi ten kelias sporto klubai, buvau susitikęs su žinomais vardais, bet jie nematė tos perspektyvos, kad crossfitas gali gyvuoti kaip atskiras brandas, kaip atskiras klubas, jie matė kaip tik tai džime. Porą trenkių. Jo, porą trenkių, čia treneriukas nori, va, tau duosim galbūt vietą. Bet aš mačiau kaip atskirą, tai mūsų taip. Nesutapo nuomonės absoliučiai. Žodžiu, per ilgą laiką suradom žmogų, kuris patikėjo idėją, paskolino pinigus. Ir tai va taip ir Kiek tuo metu reikėjo? Tuo metu aš galvojau, kad už litais dar, ne? Jo, litais. Nu, bet jau eurais galvojau, kad tuo metu gal užteks 50 tūkstančių eurų. Ne? Ne. Nes aš sakyčiau, dabar ne. Irgi gal užtenk? Ne. Šimtuko? Ne. Nu, galiausiai, taip mes atsidarėm iš karto, taip visko. Mes atsidarėm, tai ten daug ką patys darėm, bet atsidarėm pirmąją salę, tada antroji salė atsidarė truputį vėliau, bet bendroji visumoj, tai, na taip, jeigu dabar šiom kainom žiūrėti, tai be 200 tūkstančių klubo nesidarys. Jeigu normaliai su visą įrangą nori dar įsirengti tenais dušus ir taip toliau, be 200. Tai. Ir kas susidėjo tavo komandos, treneriai? Kiti, nes, nu, sakykime, tu pats pirmas pionierius, čia bandai kažkokį crossfit prastunt, visi tave, žinai, siunčia lauk, kai štangas kilnoka, čia neįsigalvok savo estafetėm. ir vienu žodžiu, vis tiek atsidarėjai, vis tiek žmonės pradėjo eiti, crossfitas toliau kyla, ne, crossfit games populiarėja ir šiaip crossfitas populiarėja pasaulį. Tai spėjau ir džimai populiarėja ir spėjau, pirmi gal konkurentai pradeda lysti ir keičiasi žaidimo taisyklės. Tai kai mes pradėjom, tai šeimos verslas realiai buvo, nes na, ir brolis dirbo, ir tėvai padėjo, niekas atlygio už tai negavo realiai. Pirmos
ten, sakysim, pirmais mėnesiais nakvojau klube, nes reikėdavo vesti visas vos netreniruotės, nes nebuvo licenzijuotų trenerių. Tai kelis trenerius pasamdėm, kurie irgi tą metodiką naudojo arba iš sunkiosios atletikos atėjo. Tai buvo trenerių ir reikėjo tam tikrus trenerius išmokinti pačiam. Tai nebuvo pasirinkimo kito, nes tai vat pasakyti, nueiti, gal norėtum tapti kroso treneriu, tai ne taip paprasta, nes yra sudėtingi tam tikri judesiai, kuriuos ne tik treneris turi, sakysim, mokėti juos atlikti, bet ir turi suprasti, kaip daryti ir pamokyti. O išmokyti daryti ir pastebėti klaidas, tai yra na, gana sudėtinga. Ir plus dar tu turi susimokėti, važiuoti į krostą, susimokėti už mokymus ir galbūt tu net neišlaikysiu tų mokymų. Tai tokie niuansai atsirado ir mums reikėjo trenerio. Nu, tai pradėjo man savęs mokinti trenerius. Ir kadangi kai esi pats pirmas, kaip sakai, pionierius, yra tam tikra žmonių grupelė, kurie kažkur girdėjo apie krosvitą, tai pas mus jie ir atėjo. Ten pirmi 50, gal 60 tik tai žmonių pradėjo sportuoti. Ir žodis tiesiog pas už save kalbėjo, žmonės iš lūpų į lūpų šnekėjo, kad va, čia kroso klubas, kad orientuojasi žmonės, o tiesiog nei ten pardavimus naryšių. Tai mes stengiamės kuo geresnę kokybę palaikyti treniruotėse, kad kiekvieną treniruotę, kai ateina, kad tai būtų jų geriausia valanda. Ir manau, kad dėl to mes pradėjom augti. Aišku, šiek tiek marketingo buvo. Kad tas personalized aspektas taip daugiau? Kad asmeniškai dirbi, kad asmeniškai daugiau gauni dėmesio iš trenerio. Tai treniruoti gali būti 7 žmonės, 10 žmonių, na max 15 jau čia nuo trenerio kvalifikacijos priklauso, kiek jisai yra patyręs suvaldyti tą grupę, bet vidurkis apie 10 yra. Tai kiekvienas žmogus sportuojantis gauna dėmesį, nes tai kiekvienoje treniruotėje žmogus ateina, taip, yra apšilimas parašytas, treneris praeina apšilimą, visus judesius parodo, paaiškina treniruotės šiandien tikslą, ką mes šiandien darysim, kokius judesius darysim, ar jeigu turi klausimų, žmonės, aišku, paklausė, ten atsako, tada traumų galbūt turi kažkas, tai na, ten ranką skauda, tai treneris turi pritaikyti. Tai vadinasi, nesvarbu, tu koją susilaužiu, bet tu gali ateiti treniruoti. Pastovumas yra labai svarbus. Tai va, tai, okei, mes pasižiūrėjom, ten žmogui pritaikom tos judesius. Tada būna po apšilimo galbūt paslankumo veiksmai, čia jau priklauso nuo treniruotės tikslo. Ką tai reiškia? Lankstumo, paslankumo, sanarių amplitudės didinimo veiksmai, sakykime. Nes mes kai sėdėm daug, ne, tai stabarėjom, jo, ir sanariai gaunasi, kad nejuda pilna amplitudė ir mes negalim galbūt pilnai tinkamą poziciją pritupti. Tai yra tam tikri judesiai, kuriuos praktikuojant padinamą amplitudę, kad sanarys judėtų ir būtų sveikas. Tai ir tada prieinam prie workouto, tą vadinamą workouto vidėjį, dienos treniruotės, dažnai būna nuo 3 iki 5 judesių. Daug nebūna judesių dėl to, kad negali žmogus daug išmokti arba daug susikoncentruoti į 10 judesių per treniruoti. Treneris praeina techniką, įsitikina, kad kiekvienas narys ar kiekvienas žmogus sportuojantis techniškai atlieka jos. Ir tada vadinamas tas prepas, pasiruošimas workoutai, suranda galbūt svorius, jeigu ten su svoriais, jeigu gimnastinė, pažiūri progresijas. Tai pavyzdžiui, jeigu aš negaliu galbūt padaryti prisitraukimo, tai galbūt darysime horizontalų prisitraukimą su žiedais. Kiekvienas žmogaus lygis yra skirtingas, tai nereiškia, kad mano intensyvumas, kurį aš darysiu treniruoti, tai bus toks pats tavo. Tai crossfit treniruotė gali ateiti nuo naujoko iki supersportininko ir visi gaus to, ko reikia. Taip. Priklausomai nuo gero trenerio. Nuo gero trenerio, nuo klubo daug kas priklauso ir, pavyzdžiui, mūsų klube yra lygiai ir programos, sakykime. Tai yra beginner lygis ir tada programos. Beginner lygis tai tas, kuris praėjo įvadinius mokymus, kur mokinam techniką ir mokinam treniruotėse. Ir
tam beginner lygį žmogus ir gali pasilikti beginner wellness, tai sveikatingumą, sakysim, kuris orientuojasi tik tai į sveikatingumą. Toliau yra fitnessas, kur šiek tiek sudėtingesnė programa, sudėtingesni judesiai. Didesnis svoriai, ne gal? Jo, didesnis svoriai, bet tai yra tik tais nurodyti didžiausi rekomenduojami svoriai. Tai nereiškia, kad tau juos reikia imti. Tai tu, jeigu nurodytas 55 kg kelt virš galvos, tai tu gal imsi tu šeštangą šiandien 20, bet tu fitneso judesius gali daryti. Esmė yra ta, kad fitneso programa jis orientuota taip pat į sveikatingumą, bet į tą žmogų, kuris galbūt ir ateityje sudėtingesnius judesius nori išmokti, kaip pavyzdžiui, vaikščiojimas ant rankų ar sakysim, snečas nuo žemės su didesniu svoriu, tai va tai tai orientuota ir į tos žmonės, kurie galbūt aktyviau nori leisti laiką. Mhm. Tai ir tada yra performances, pavyzdžiui, varžybinės, workoutas, kur jau krūviai didesni, bet čia jau turėčiau pasakyti, kad sveikatingumas padedamas į šoną, nes čia jau svarbus yra rezultatas. Ir atsiranda tam tikros, sakysim, na, rizikos, bet tą programą negali žmogus daryti, jeigu jisai yra fiziškai nepasiruošęs. Kiek laiko manai reikia kažkam, kas atėjo naujokas, kad galėtų jau iš tiesų galvoti apie varžybas? Nes aš mačiau pas tave nuotraukas, ir ten ar straipsnį, ar kažką, kad Hebrikė ateina visiškai, atrodo, sporto gyvenimą nematę, po 6 mėnesių turi sixpacką. Tai yra realu tavo sporte, crossfit'e. Ir labai realu. Ir 6 mėnesiai čia gal net per daug, nes didesnių rezultatų galima gauti greičiau, nes tiek daug visko darot. Tai kaip tu pats vat, į tai žiūri, kai ateina pas tave žmonės ir po poros mėnesių tu matai jos visiškai kitokius, ne tik iš išvaizdą, bet ir galvoja kitaip, ir sprendimai kitokie, ir sveikiau valgyti gal pradeda, nu, žinai, mažiau blogų įpročių, daugiau gerų įpročių. Ar tau tas procesas žmonių keitimo ir yra, kas tave užveda? Jo, tai mūsų misija yra gerinti žmonių gyvenimo kokybę, tai tas visą laiką motyvuoja. Tai pagrindinis dalykas, dėl ko darom prasmė, tai yra, kad žinom, kad tai, ką darom, pagerinam jų sveikatą. Tai tas čia pagrindas, sakyčiau. Dėl tų visų pasiekimų 6 mėnesiai sixpackas, ten 2 mėnesiai visą laiką džiugina dėl to, kad kai žmogus tiesiog parašo arba prieina, Pauliu, aš ten pasiekiau būtent tą rezultatą arba tą tikslą, kurį norėjau, tai tas labai, labai pamalonina. Daug informacijos, sakysim, mes negalime viešinti, bet tikrai žmonės pasidalina tiesiog atėjus, pasako, kad pasiekiau tą ar tą, tai motyvuoja. O kokios priežastys būna, kad žmonės nustoja crossfit treniruotis? Daug gali būti priežasčių, kaip ir paprastam džime, na, jeigu žmogus eina, atsitinka atostogos 2 savaitės ir nebeteina. Gali būti viena priežastis. Taip. Gali būti tas, kad žmogus tiesiog, kai sportuoja grupiniai treniruotai, jis nesugeba padėti savo ego už durų. Ir kaip tai pasireiškia džime? Treniruočių metu, kai jo, kažkas atėjo... Crossfit'o bokse pasireiškia taip, kad žmogus tiesiog jaučia nepilną vertiškumą, kai mato, kad kažkas šalia gali kelt daugiau nei aš. Ir viena iš taisyklių, pavyzdžiui, mūsų klube, kad tu visi čia esam lygus, ta prasme, mes atėjom, nesvarbu, ar tu ten verslininkas, ar tu prezidentas, tu esi su sportinė apranga ir niekas nežino tavo čia etiketės, na, tai ir niekas realiai nežiūri. Tu pas sportuoji dėl savęs, bet žmonės tiesiog, kai mato, kad kažkas gali geriau, o aš negaliu, tai klausimas, ar aš su tuo gyvenu, ar aš lyginuosi su kitu, ar aš atėjau dėl savęs. Tai kiti žmonės negali grupiai sportuoti vien dėl šios priežasties, kad pradedu aš lygintis. Aš jau jaučiuosi silpnas dėl to, kad vat, pradėjau su draugu, o dabar aš vat nelankiau gal 1,5 metų ir kaip aš ateisiu, aš ten nepakelsiu. Mm. Tai va, čia ego. Tai žmonės dažnai negali padėti ego už durų.
man kas įkrito, kas vat visada stabdėsi šiek tiek su CrossFit, aš jau domiuosi CrossFit irgi gan, nu, gan nemažai metų nuo Londono laikų ir ten esu į gym atėjęs, galvojau užsirašysiu, tuo metu neturėjau pinigų, bet vat irgi praėjom tą klausimyną. Ir mane atbaidė, kai man pasiūlė ten tas kainas to laiku ir aš negaliu patiem. Dabar biš kitaip, bet ar pinigai yra didelis stabdis, kaip manai, ir kodėl tai brangiai kainuoja, palyginu su kitais sportais? Aš manau, kad tai CrossFit grupinės treniruotės yra pigas. Kiek kainuoja pas te? Plus šiandien? Nuo 75 iki 110. Ir kiek galim vaikšti treniruotis? Neribuotai. Kasdien? Kasdien. Tu moki realiai ne už inventorių, tu moki realiai ne tik už programą, kuri veikia, tu moki už rezultatą. Tai ateini į CrossFit klubą, sakysi mūsų, tai tu gauni dėmesį trenerio. Tu tave prižiūrės treneris. Turėsi klausimą, prieisi, tau jis atsakys. Nesakys, eik, klausyk pas mane, pasimk asmeninę treniruotę ir tada aš tau ten sudarysiu programą. Taip, taip, kas yra tipiška gymuose. Jo. Tai... Ne CrossFit. Jo, ne CrossFit. CrossFit boksai, mes sakom, dažniausiai, boks. tai va, tai dėmesys, programa, visas dėmesys į patį klientą, nes mūsų tikslas yra, kad tu pasiektum savo tikslų norimų rezultatų ir gerintum sveikatą. Tuo tarpu paprasto džimo tu naisi, jų tikslas, kad kuo daugiau narišių parduot ir kad tavęs nebūtų. Taip, tai ten modelis yra scale'as, jo, mūsų modelis yra tas, kad tu atėjai, tu gavai gerą servisą, tu gavai tos, tą rezultatą, kurį galbūt norėjai, jeigu tu įdėjai darbo pats, nes mes nu, iš tave nepadarysim, ir tu pats papasakosi savo draugams. Papasakosi draugams, draugai pamatys ir klaus, ką tu darai. Bet laiko praleidimas, pavyzdžiui, ko CrossFit klubas išsiskiria, tai aišku, trenerių kvalifikacija, jeigu klubas tą palaiko, sakysim, taip, tai pas mus yra trenerių mokymai, mes daug skiriam tam dėmesio išskirtinai. Toliau išsiskiria, kad yra bendruomenė. Tai tas žodis daugam yra mistinis. Community, CrossFit community. Jie girdėsia su blogi, blogi, geri. Tai vat kas tas yra CrossFit community? Jo. Ja, tai bendro... Kai vieni mėgsta, kiti nemėgsta. Na, tai taip, yra žmonių, kurie ateina. Aš pasportavau, išėjau, gavau trenerio dėmesį. Už ten užsirašau rezultatą ir aš esu intravertas, aš nieko nenoriu. Jo, bet mes žinom, kad... Realiai mūsų tas laimingumas atsiranda tada, kai mes bendraujam, ne? Ir kažkam tu turi, nu vis tiek, vienaip ar kitaip kažkam mes priklausom kažkokiai bendruomeniai. Tai draugų gali būti bendruomenė, su kuriais mes bendraujam. Tai va, tai žmonės ateina, jie yra bendraminčiai, jie pradeda sportuoti. Mes turim netgi renginius nariams. Taip, mes kalėdinių vakarą turim persirengę, ateina ten nykštukais, seneliais šalčiais ir pasidarom workouto, paskui būna vaišės, taip, taip vakarėlį iki 6 ryt. Nu, tai, va, tai mes nesam tas va, tipinis klubas, bet žmonės bendrauja, mes turim daug labai žmonių, kur surado savo antras pusės ir dabar jau susituokė, turi ir vaikų ir taip toliau. Tai tau moka komisinį už laimingą šeimą. Man linksma, faina, faina iš tiesų. Jo. Tai, va, tai bendruomenė, tai tas labai faina, kai tu gali bendrauti atsipalaidavęs su savo nariais, pasidalinti tą informaciją, jie irgi pasilieka netgi ir po treniruočių ir pašnekam nebūtinai apie sportą, šiaip apie gyvenimą, dalinamės tą informaciją ir tie renginiai, vykstami varžybas kartu, palaikom savo sportininkus klubo, na, vat, ir sakysim, nuo tokią taisyklę pas mus irgi yra. Jo, jeigu tu vėluoji treniruotis, taip, tai už kiekvieną pavėluotę minutę yra 5 burpiai. Burpės tai yra atsispaudimas, pašokimas, suplojimas. Taip. Jo, daug tokių nepadarysi. Jo, nu, tai žmonės galvoja, kad tai yra bausmė. Nu, gali taip atrodyti, bet kodėl tai yra? Tai jeigu tu vėluosi daugiau nei 5 minutės, tai tikėtina, kad jau ir dalį apšilimo prarasi. Tai tie burpiai, kuriuos mes tau duosim, tai nėra bauda. Tai yra dalis tavo apšilimo. Nėra čia kaip kariuomeniai pas mus, bet yra tam tikros taisyklės, kad būtų tvarka. Pavyzdžiui, visi čia po karantino pradėjo dezinfekuoti inventorių.
Pas mus visada jisai dezinfekuojamas buvo. A, na, pat pradžių. Reikia, ne? Aš taip nusijokiau, kad taip. Tipo nesąmonė. Nes aš galvoju, ta fuck pastoji. Vien dėl to, kad, nu, dėl reikia, švaros, ne? Jo, dėl švaros, dėl bendros tvarkos. Tai dabar žiūrėk, ane, tu inventorių panaudoji. Taip. Tai dabar įsivaizduokime, ne, treneris yra vienas ir 10 žmonių. Ir deadliftus, ten svorio pakelimas. Susinešam 100 kg. Ir visi palieka. Ir ateina kita grupė. Ir treneris dabar vieną toną realiai 1000 kg turi sunešti vietą. Koks yra dalykas linksmas? Nesusitvarkiai, įdėsim nuotrauką į uždarą grupę. Kiek laikų, tiek burpių. Tai va, tai pavyzdžiui. Kas darė paskutinis? Man tas tonkus paliko inventorių. Oi, taip, iš 300, bet ar 400 buvo, bet jie dalinosi su galiminė, nes kartu paliko. Negalim dalinti, po 300, sakėjom. Ne, tai galvoju, dabar tiksiai reikėtų pasižiūrėti uždaroj grupiai. Tai va, tai, bet dabar visą laiką man tas apsižiūri, ar viską susitvarkė. Pas tave sportuoja? Jo. Asmeniškai. Mačiau jo foto, tai atrodo fit. Jo, tai... Sustiprėjo? Sustiprėjo, jo grafikas yra gana sudėtingas. Bet labai stengiasi, šaunuolis, tikrai skiria dėmesio, tikrai geras mokinys, gelminė irgi, puikiai. Crossfit'e steroidai yra populiari tema, aplamai sporte, kultūrizme, kovos menai. Ar pats naudoji kažkokius steroidus ar kažką, ar papildus aplamai kažkokius naudoji? Prie viso to maisto, kurį sakai, valgai clean ir švaru ir panašiai, neperdirbta, ar kažkaip kažkokia chemija uždedė ant viršus? Kad ir tas pats protein shake. Čia geras klausimas, buvo ar vartoji steroidą? Ne, aš nei kartą nebandęs tų preparatų ir net nežinau, sakysim, kaip jie būtų vartojami. Iš tų papildų, tai pagrinde, kas liečia mane, būtent taip, tai yra vitaminai, mineralai ir baltymų nebent ten išgūtas kokteilis. Šiaip tai stengiuosi viską gauti iš maisto. Tai iš šono atrodai labai sveikai, stiprus, vyrukas esi 100%. Ne. Daug greičiausiai turi gerų įpročių. Kokio bandai blogo įpročio atsikratyti dabar? Blogo įpročio. Aš daugiau orientuojuosi tai, ką noriu daryti, o ne ko nenoriu daryti. Bet prokrastinacija tikriausiai. Tas dalykas, kur tu... Atidėlioju, svarstau daug labai dalykų apkraunu save, tai šitas dalykas nedelsimas, stengiuosi nedelsti tam tikras dalykas, kartais pastebiu, kad gerai, kad palaukiu. Aišku, gerai, kad esu prokrastinatorius. Tas dalykas, kad stengiuosi, pavyzdžiui, tą social media visą. Aš stengiuosi jos vengti. Aš ir. Jo, tas žinomumas, tas ten tie storiai, viskas su jais yra labai gerai, ten, jeigu tau tas padeda. Bet aš neskrolinu visiškai, jeigu man reikia šį keliu istorijos ir aš nieko nežiūriu. Paustit and ghostit. Jo, nu ta prasme visiškai. Pastebiu aš smulkius dalykus, pavyzdžiui. Pas telefoną aš nelaikysiu niekada prie lovos, taip. Kompiuterio stengiuosi nesinešti, o praktiškai nesinešu. Niekur susai. Nu, prie lovos, aš apie miego dabar higieną. Taip. Su miego šiaip aš stengiuosi 10 valandą jau ruoštis eit miegoti. Kartais išskirtiniais atvejais taip nutinka, kad nenueinu. Tai jo. Viskas, po 10 minučių mes jau dynę lovą, yra miegmaišis čia. Jo, tai kartais išskirtiniais atvejais tas nutinka, kad nenueinu, bet aš žinau, kad jeigu aš nenueisiu miegoti ten, sakysim, iki 11, tai nukentės mano miego kokybė automatiškai. Nes aš turiu keltis plius minus vienodų laikų. A, dėl to, kad aš turiu vesti treniruotis ir man tas patinka, kad aš esu rėmuose vesti treniruotis ryte. Tai man duoda tokios disciplinos ir jau tapo atsakingumo jau tapo įpročiu atsikelti ryte. Tai ir nueit anksčiau miegoti, nes aš žinau, kad jeigu aš 12 nueisiu, tai jau man jau
okay, aš jau turėsiu rytoj dieną. Nu, rytoj atmaskę turi, jeigu ką rytą. Nu, vakar užlaikė mane, nu, blėd, nu, nepaleido iš to podcast'o. 10 valandą, aš sakau, Aleks, namo, ne, neįsiu niekur. Jo, tai išskirtinės, matai, progas pasidalinti informaciją, tai kartais jo. Galima turėti išimčių. Mhm. Tai va, tai stengiuosi nueiti 10 valandą. Tai pas mane dabar yra žadintuvas, kuris, na, ten... Su tas, ne tas, kur pradeda šviesti kaip saulė, nu dienos šviesa iš lėto. Ah, okay. Pradeda būdinti su šviesa. Ir pipsėti poramiai? Ne, pradeda būdinti su šviesa 40 minučių, realiai, jeigu aš nustatau apie 15-6, tai 5 ten gal 15 pradeda taip kaip saulė šviesti, nu, tipo oranžinė spalva, tada šviesėja, kas ten minutė šviesėja po truputį ir kai pasiekia tą valandą, kai jau noriu atsikelti, tada tik jau būnu dažnai prabūtis, man net nereikia. Nu, net nepipsi, jo. Nereik garso. Papasakok, taip jau baiginėjom plus minus, tai dabar tokį greituką, jo, pasakyk. Ar iki ryto varom? Galim ir iki ryto varom. pasakyk, kokį nors YouTube kanalą, kokį gali rekomenduot. Iš ko būtent sveikatos? Ką, žinau. Ką žiūri? Ką mėgsti? Šiaip iš tiesų turiu prisipažinti, kad aš nežiūriu iš YouTube'o. Taip, kad pastoviai. Aš paimu kartais temą, vieną kitą, kuri man domina, ir tada stengiuosi surasti ten. Tai iš kur informaciją traukit tada? Knygos? Knygos gali būti, bet ir gali būti YouTube'o tema, pavyzdžiui, nu, tai Tim Ferriss gali būti, ne, sakysim, jo YouTube'as. O knygas? Knygas. Rekomenduot, ar, nu, top 3 knygos. Džioko visi vieningo knygos, manau, kad geros jos tokios konkrečios, paprastos, suprantamos, kur gali... Džioko Vilinga, ne? Jo, apie discipliną. Jo, discipliną, jisai tą papasakoja įpročią gale, irgi gera knyga iš tokių principai. Reidalio. Reidalio, jo. Bet čia sprendimus. Čia tokie sprendimai, bet daug man patinka analizuoti knygą, kaip daug kas sako, tai kiek knygų perskaitai per metus. O mano klausimas būtų, tai ką iš tos knygos pasiėmiai, arba ką iš tos knygos panaudoja. Tai pavyzdžiui, aš neperskaitau daug knygų, kad va taip skaityti dėl skaičiaus. Aš mėgstu paimti knygą ir aš ją galiu analizuoti kartais metus arba du. Pavyzdžiui, tau kas patiktų praktinę vieną knygą, iškart pamėsiu Tim Ferriss The Habits of Titans. Žinai? Aš visą laiką ją naudoju. Nu, Pauliau, užlaikėm normaliai valandų, tai ačiū labai, kad atvykai. Galbūt nori kažkokius paskutinius žodžius tarti kažkokiem crazy žmonėm, kurie dar sėdi iki galo ir tokių yra, žinau. Jo. Gerai. Jo, tai va, tik kamerą gali. Jo, tai ką, visus kviečiu išbandyti. Kur tave galim rasti? Jo. Tai Brasa CrossFit, turime du klubus, vienas klubas yra Žirmūnuose. Ir kitas klubas yra mano faktūrų gatvėje Paupyje, tai kviečiam tiesiog atvykti, užsirašyti į pirmąją nemokamą treniruotę, ar tai bus asmeniškai, ar tai grupėje, pasirinksit pagal save, išsibandysit, galit čia klausyti mūsų, viskas yra tvarkoj, bet jūs turit, kad patirti ir suprasti, kas tai yra, turit ateiti, pasibandyti ir tiesiog neimkit visko kaip užgrįna. Po truputį judėkit ir svarbiausias dalykas, tai aš kaip sakau, judėjimas ir pastovumas. Tai va, tai jeigu norim rezultato, reikia jį daryti, norim sportuoti, reikia reguliariai sportuoti. Būtent, visi storuliukai pas Paulių Jurieną. Ačiū labai. Dėkui.